gyvi mėly bičiuliai, pirmasis paskutinio žiemos mėnesio savaitgalis. Mes esame Panevėžyje Cido arenoje, čia po kelių akimirkų BetSafe LKL pirmenybių trečiojo rato mačas. Po to namuose atsirevanšuotas su kaupu. Nevėžio krepšininkai patyrė skaudų pralaimėjimą. Pelnė vos kiek daugiau nei už 100 taškų, o čia Belgija reikia, kad pralaimėtų Polskį. Cuker komanda, kaip galingai Arminas Urbutis tvarkosi su priekinės linijos žaidėjus. Sajus, 2+1, Andžiai Urbanovič. Pataikė, bet metė laisvi. Akua. Drąsiai Kazakauskas iš eilutės ir dar kartą tvarkosi Nevėžis reikalų. Gerai juda kamuolys. Čiamas 3 sekundės, laukiame metimo iš toli. O, kosminis Nevėžio tritaškis. Bet į Lietkabelio kontratakas reikia reaguoti labai greitai. Čia Urbutis akimirka buvo laisvas. Kalaidzakis pataiko iš toli ir dar kartą gestas, kuris reiškia spaudimą. Labai gerai, sudirbo sekretariatas. Fini Okua! Dabar viskas jau yra gerai, tačiau Vyteni Lipkevičiui. Su Vini Okua vienas prieš vieną nežaidžia Lipkevičius, o Margeris Normantas atsidaro šiose rungtynėse. Jo iki galo pritrūko metimo technikos. Grantas Vasiliauskas vėl sugražintas į aikštę, o čia Richardas Čiamos. Ar tu mastai, žmogau, nori pasakyti, dabar Giltinavičius atakuodamas iš 12 kartų pataikė 8 sykius, na, o kovoje dėl atšokusių kamuolių Nevėžio krepšininkai nebuvo. Nebuvo prasti. Normanto 5. Pelnytas taškas Žemaitis iš eilutės, užbaigė savo ataką. Ir vėl sugražina status vargani 2 iš 13 metimų. Kalaidzakis plačiai, Kazakauskas. Pataiko Julius Kazakauskas ir vėl. Pina gynyba, čia Mariaus Valinsko reidas. Persistengia Valinskas. Gelvidas Biruta pataiko. Išsispelnės Lietkabelis bando pasididinti pranašumą iki dviženklio pranašumo. Taip ir atsitinka charakterį. Trečiajame ketvirtį Ignas Labutis Maldūnui rankas atiduoda kamuolį. O Okua gynyboje atstovėja švariai. Saugo kamuolį, sukūrė naują progą Kuksikas. Meta taiklį, Richardas Kuksikas. Nuo galinės. Komanda turi 3 pražangas šiame kilnie. Biruta, kietai, iki galo Gelvidas, Biruta. Ir dar kartą. Na, kroatas galės vėl bandyti demonstruoti save tame labai svarbiame. FIBA čempionų lygos, taurės turnyre, Gelvidas, Biruta. Dar kartą. Kalaidzakis. Suklysa dar kartą, 85-69. Panevėžio Lietkabelis įrodė pranašumą ir iškovojo antrąją pergalę prieš Nevėžį šiame sezone.